sunkis buvo varžybos, nežinau. Nu, kaip treneris minėjo, mes neįvykdėm savo plano, kad kam buvom suplanavę. Pergalė tiesiog nulimė trečias, ketvirtas kelnys, kai tiesiog Braudisas turėjo gerą atkarpą, mes tiesiog nesusigynėm. Daug lengvų taškų sumetė mums. Suveikė psichologinis momentas, kai po dviejų kelnių tu jautiesi gerai, o kita komanda žino, kad jeigu nesusijims, tai bus blogai. Tai praloš varžybos. Nebuvom agresyvus, nedarėm tai, ką norėjom. Leidom pasijausti jiem, kad jie gali grįžti varžybas, jie tai ir padarė. Šiandien jie labiau nusipelno už trečią, ketvirtą kelnį, negu mes už pirmą. Tikrai. Kai komanda žaidžia 8 žaidėjais ir atrodo agresyviau ir šoka aukščiau už mes šviesesnius žaidėjus, kurie turėjom didesnį atkarpą nuo varžybų, tai čia jau yra nepateisinti. Čia jau aš turiu įsitraukti diržą ir gerai išplakti kiekvieną. Nulėmė mažos detalės. Nepasimti kamuoliai, neagresyvi gynyba. Dar kai galėjom sugrįžti į varžybas, ketvirto kelnio pabaigoje likus 3 taškam ir 2 minutėm mes nesilaikėme plano, ne visi žaidėjai žaidė dėl komandos, norėjo sužaisti tapti lyderis, tapti varžybų žvaigždė. Tai mums ir, kai galėjom sugrįžti į varžybas, tai mums ir nužudė. Klausimai, prašau. Taip, žaisti per priekį, bet jie labai puikiai gerai spaudėsi po krepšiu ir turėjo mūsų mažieji žaidėjai metikai daugiau įdėti indėlio į šitą galutinį rezultatą. Tai be abejo, planas veikia, bet šiek tiek per vėlai jisai suveikia. Per likus 2-3 minutę apie tai įsibaudavo įdėjai bokštai. Be abejo, mūsų ambicijos labai didelės ir šiandien važiavom tik tai su mintim laimėti. Žinot, dviese laimingai nebūsi. Kitą tas brodis atvenęs tik 2 taškus, kurios po pertraukos 14, kas pasidėtė, kodėl tam dalykus? Jie stengdavosi išnaudoti mūsų gynėjus, kurie silpniausiai stovi ant kojų. Leidėjom žaisti vienas prieš vieną. Vienas prieš vieną jis tikrai stiprus ir tikrai metė jam nepalankius metimus, bet pataikė, parodė savo charakterį.